Viename kadre durys atidarytos, o kitame jau uždarytos. Kai Stiu išeina iš dušo, matome, kad jo pėdos vis dar nešvarios. Įdomu, ar čia dėl to, kad vyrai plauna tik galvą, pažastis ir klyną, ar todėl, kad jis jokiam duše iš tiesų nebuvo. Ar matote gaidį, ar tai vištą lukuriuojančią kairėje pusėje? Ir kaip ji taip greitai teleportavosi prieš aktorių? Bus tų dantų! Geriau atkreipkite dėmesį į šią praeinančią merginą su bikini. Štai čia jinai eina, taip? O štai čia ji vėl garbėratį suka aplink stalą. Aiškiai matome, kad Filas kažką rašo ant lapuko. Tačiau kitame kadre lapukas tampa visiškai tuščias. Iššokus aktoriams iš automobilio, aiškiai matome, kad vairuotojo durys uždarytos. Vos po kelių akimirkų tos pačios durys ir jau atidarytos. Iš koridoriaus pusės matome, kad viešbučio kambario durys yra baltos, tačiau žiūrint iš vidaus, jos pakeičia spalvą ir tampa rudos. Maikas Taisonas paaiškina, kad jis vyrukus surado pagal tai, kad Dagas paliko savo švarką tigro narve. Tačiau kiek vėliau, peržiūrint Maiko Taisono apsaugos kameras, galime pastebėti, kad Dagas iš tiesų nebuvo palikęs striukės jokiame narve. Ačiū, kad žiūrite. Kino feilus įkeliame kiekvieną sekmadienį. Todėl jeigu paspausite subscribe ir dar užsiprenumeruosite pranešimus, būsite pirmieji, kurie sužinos apie naujausias laidas. Ruošiant mėsos gabalą tigrui, jis atrodo labai minkštas, lankstus ir tikras. Atrodo, net per pusę būtų galima lengvai sulenkti. Tačiau kai Stiu tą patį mėsos gabalą nuneša tigrui, matome, kad mėsa tapo kieta ir greičiausiai plasmasinė. Kai Filas gauna malkų nuo Leslie Chow, matome, kad jo kelnės yra smarkiai išsitepusios. Na ir kuris iš mūsų nesinešiojame atsarginių kelnių kelnėse, kad kitame kadre galėtume atrodyti lyg naujai gimę. Filmo pabaigoje savo kišenėje Dagas randa 80 tūkstančių. Kadre iš išorės matosi, kad žetonus jis laiko dešinėje rankoje, tačiau kadrui pasikeitus, žetonai atsiranda kairėje rankoje. Susipažinkite, čia Filas, o čia nebe. Kai automobilyje vežamas tigras prabunda, matome, kad jis yra su grandine ant kaklo. Kiek vėliau, scena po scenos, grandinė tai dingsta, tai vėl atsiranda. Pirmiausia, kaip įmanoma išgyventi tokį tiesioginį smūgį į šoną? O kitas klausimas, kaip po tokio smūgio ant automobilio gali nelikti nei įbrėžimo? Kai draugai randa Dagą ant stogo, matome, kad jo veidas yra labai gerai apšviestas tiesioginių saulės spindulių. Vos po kelių žodžių Dago veidas šešėlyje, kas reiškia, kad filmų metu žemė aplink saulę sukasi daug greičiau. Atlikėjas dainuoja mikrofoną pastatytą ant stovo, o po akimirkos tas pats mikrofonas, bet jau rankose. Kalbėdamas su Dagu apie automobilį, Sidas nusiima akinius, tačiau po akimirkos akiniai ir vėl puikuojasi ant Sido veido.